Здорово, Келшир, sveiki atvykę į UFC 3. Taigi šį kartą pradėsime savo kovotojo karjerą nuo pradžių. Vakar gulėdamas lovoje sulaukiau UFC prezidento skambučio su pasiūlymu dalyvauti šioje lygoje ir parodyti, koks kietas aš esu. O kadangi aš esu pats kiečiausias iš visų, nedvėjodamas sutikau. Taigi pradedam savo geriausio kovotojo karjerą. Pradėsime naują karjerą, sunkumas bus normalus. Nereikia nei per sunkiai, nei per lengvai. Taigi svarbiausia dabar yra pasirinkti tinkamą kategoriją. Manau, mums reikia rinktis viduriuką, nei per sunkią kategoriją, nei per lengvą. Nes per sunkioje kategorijoje mes būsime labai lėti, bet smūgiuosime galingai, o per lengvoje atvirkščiai būsime labai greiti, bet smūgiuosime šudinai. Taigi renkamės viduriuką. Ir aišku, būsime strikeris, kad galėtume visiems daužyti galvas ir spardyti kepenis. Planio damagio pravardė bus Bam Bam. Taigi planis Bam Bam damagis. Visa kita kaip ir gerai, aišku, šiek tiek senesnis, 27 metų, taip svoris gerai, ūgis gerai, viskas. Formalumai visi padaryti, reikia šiek tiek pakeisti savo išvaizdą ir padaryti plastinę operaciją, kad būtumėm nors kiek panašesnį į planį damagį. Na štai viskas baigta, formalumai ir visos kitos subtilybės baigtos, mūsų kovotojas pasiruošęs kovoti, taigi pradedam. Štai ir mūsų pirmoji UFC kova. Taigi hypo dar didelio nėra, nes mes tik pradedantieji, bet tuo aš jums padarysiu hypo ir šiandien kovosiu su Rory Vestu, kuriam yra 23 metai, jis šiek tiek jaunesnis, bet visais kitais aspektais aš esu geresnis. Taigi, Rory Vestu, ar tu pasiruošęs? Aišku, pasiruošęs, tik prašau neskriausk manęs, vakar kiaušiukus šiek tiek nutrynio, tai netrenki juos gerai. Į kiaušus trenkti čia negalima, tai tu saugus, bičiuli, davai. Tuoj parodysiu, kas čia kečiausias, gerai, nu ką kiaušinė, teik čia. O Jėzus, ne, prašau, tik ne į veiduką, tik ne į veiduką. Tuoj kepinis tau daužysiu, gaidė, jeigu dar čia pašnekėsiu tokiu šlikščiu balsu. Varyk čia, kiaušingalvi, na, opa, ahaha. Taigi pirmoji mano kova, privalau ją laimėti nokautu, kad būčiau žiauriai kietas ir padaryčiau žiauriai didelį įspūdį, opa. Ką dabar pasakysi, šūlė? O Jėzus Marija, nokautą gavau šiek tiek, nokdauną tai yra, oi, ne, tik ne į galvą, maldauju, ne, nesuvelk mano šukuosenos. Raminkis, kiaušinį, kur čia atvykai, ką, į močiutės pasivaikščiojimą, ką, šūdė? Taigi čia UFC, kovos be taisyklių galima sakyti, mes esame uždaryti ringi, kiaušinį, davai daužykis, gaidį. O Jėzus Marija, į pilvuką bandžiau pataikyti, bet nepataikiau. Šie tau kirminė dar vienas spyris, ką dabar pasakysi, a? Opa! Opa, puikiai giniesi, iš tikrųjų galiu pasakyti. O, ačiū, gavau komplimentą iš tavęs, labai malonu, nors man daužai galvą kaip skudurui. Tu sudaužysiu dar ne taip galvą tau, kiaušinė. Tu smūgiuo kažką, daryk, ką tu čia darai. Vieną kitą smūgį kiaušas paleidžia ir viskas. Oi, kaip skaudėjo, Jėzau, pakutinai man veiduką. Opa, o ne, tik ne tai. Tik ne tai po galais. Tik ne graplingas po velnių. Vienintelė vieta, kur aš esu silpnas, tai graplingas. Oi, Jėzus, čia net ne graplingas, čia šitas šūdas, ar graplingas čia, nesvarbu, žodžiu, aš dar naujokas, nežinau visų terminų, bet to išsiaiškinsime, kai spirsiu jam į galvą. Gerai, greičiau padarom knockdown ar knockoutą ir viskas. Ir gana čia su juo žaisti. Ah, nu kiaušinį blemba, jis ne taip lengvai pasiduoda iš tikrųjų, nors jo balsas kaip kiaušo, kaip moters, bet jis visai ne kiaušas. Davai kiaušinį, davai greičiau. Opa! Nagi, ką dabar pasakysi? Manei taip lengvai mane nugalėsi? Pirmas raunas, o aš dar gyvas. O Jėzus, kaip skaudėjo. Gerai, kiaušinį. Opa, gavai, žinosi, kaip čia šūdą malti. Nešnekiek nesąmonių ir ateik čia. Oi, iš apačios gavau. Gerai. Hujakšti, galvą gaidį. Blemba, jo galva nemirtinga. Pažiūrėkit, kiek kartų spiriau jam į galvą, jis tiek gyvas. Aš nemirtingas. Gerai, kiaušinį, blemba. Kažkaip šudinai man čia sekasi. Gal reikėjo apmokymus praeiti šiek tiek. Išsigyriau save tai, bet nieko man nepavyksta. Kujakšt, blemba, ai, Jėzus Marija, aišku, aš dar esu pradedantysis, taigi mano tie visi skilai nėra labai geri, aš moku tik gal kelis smūgius iš kojos, iš rankos, daugiau nieko nemoku, bet su laiku išmoksim ir patobulėsim, ką tu čia darai, nevartyk manęs kiaušinį, po galais, nu gaidį dabar tai prisiprašiai, tuoj būsi sušiktas lavonas, tu supratai, ateik čia. Ką dabar pasakysi, a? A? A, šia tau į galvą šūdžiau, davai ginkis. Ne, prašau, tik ne į galvą, maldauju, bet ką, tik ne į galvą, jau geriau kiaušus. Nu, gaidė, tik čia, opa, ateik. Nu, dabar tai tau pizdėts. Pizdėts tau, a, Jėzus Marija. Bliau, mano ištvermės nieko nėra, pas jį ištvermės pilna, pas mane nieko. Oi, gerai, palsėkim. Aha, pavargai, raundas baigėsi, tikrai. Gerai, o velnius. Negalvoju, kad pirma kova bus tokia sunki. Gerai, eik čia, davai, sėskis čia, Jėzus, visas krūvinis išsitepiai. Čia ne mano kraujas, ponio, čia jo, davai, klausyk mūsų. Na ką, antras raundas. Nu, gaidį, dabar palsėjau, dabar tau pizdėts. Tai tau pizdėts kiaušas, žiūrėk į mano smūgį.
Опа, опа, давай, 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 должен, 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 я в голову мирксе, давай. Опа, опа, наги повельну немертинга шудас погалис. Ща тау вискас, нокаутас, ес, ес, нугалил. Вискас, стоп, стоп, не дучик я. Ага-га-га-га-га-га, аж кечаусяс из весу, нугалил шита гейди су мотеришку балсу. Ка дабар пасакисит, сакьёу, кад падарис юм хайпо. Хуяк, шкок сушик, тай герас покартоимас погалис. Ай, кип скудею. Наги дар вьена, пикшта. Viskas, čempionas jūsų akise. Ir tai tik pirmoji mano kova. Nokautų laimėjau antro raundo pradžioje. Nuostabu. Aš kietas, jėga. Kodėl niekas interviu neėmė? Na štai, įgavau 10 fanų. Hypas vis dar mažas, bet nieko tokio. Taigi pinigų uždirbo 1600. Ir longevity mano pakilo iki 99,7%. Labai puiku, tęsim savo karjerą toliau. Taigi prieš antrą kovą turime šiek tiek sustoti, palsėti ir pasitreniruoti. Taigi štai yra treniravimosi simuliacija. Galime šokinėti su šokdyne, važinėti dviračiu, daryti šešėlio boksingą, išgerti protein shake'o ir padaryti biceps curls. Taigi pabandykime su šokdyne pašokinėti. Taigi besitreniruodamas šiek tiek traumavausi blauzdelę. Matote, štai pliusiukas, mini traumelė, vieną strike speedo tašką atima, nieko tokio, visiškai išgerkime protein shake'o. Štai, išgeri protein shake'o. O velnis, kasgi čia dabar? Ir mano padidėt turėjo toughness, bet dėja, kas čia body help, per daug protein shake'o išgėriu po velnių, kas čia per velnis? Traumavausi gerdamas proteino kokteilį, įsivaizduojat? Gerai, tai kiek čia dar turėsim treniruotis pagalais? Taip pat galime reklamuoti savo kovą, kitaip sakant, promotinti social media, taigi tai ir padarykime. Štai, paskelbiu. Stefanai Džonsai, tu nežinai, kas ateina pas tave, aš pasiruošęs bet kam, teisingai. Štai yra kovotojo mentalitetas, aš pasiruošęs bet kam, net UFC prezidentą sudaužysiu, jeigu reikės. Na štai, mūsų treniruočių rezultatai, viskas padaryta, pagaliau galime kovoti. Varom! Jūsų dėmesiui antroji UFC kova mano karjeros istorijoje. Ir šiandien kovosime ne prieš ką kitą, o Stefaną Džonsą, 22 metų jaunuolį, kuris yra šiek tiek žemesnis už mane, o visi kiti atributai yra beveik vienodi. Taigi, Džonsai, pasiruošk. Aš pasiruošęs visada, tu nieko mane padarysi, nes aš kietas. Aš irgi kietas, matėjai, kaip sudaužiau pirmą bičą, kuris irgi gyrėsi. Nieko jis nesigyrė, jis buvo silpna mergaitė, o aš kietas, čia tau spyrsi, kiaušus gaidi. Šūdžiau, tu į kiaušus mane daužyk, neleidžia taisyklės. Tu, aš tau taisyklės pats padarysiu gaidį, pažiūrėk į mano ūsus, jie tave turėtų blaškyti. Neveltui juos susiauginau, tam, kad blaškyčiau jūs visus gaidžiai. Tu mažas šūdžiau, aš treniravausi ne tam, kad į tavo ūsus žiūrėčiau. Dabar tau parodysiu, kas čia kečiausias. Šūdas tu gaidį, asilė, nebijau tavęs, myžniau, ha, ka, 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 nepataikiai, ka, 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 ka. Gerai, raminkis, kiaušinį, mažiau šnekėk, daugiau dirbt, sportuojam, sportuojam, davai, daužom vienas kitam į galvą. Mane kažką man padarysi, čia tau gaidį, kepinis, myžniau. Opa, ir dar vienas, oi, kaip gerai pavariau, davai. Turim nenuvilti savo UFC prezidento, nes antra kova irgi turi būti pergalinga. Opa! Bičiuli, na ką pasakysi? Vėlnis, tu ne toks šūdas kaip maniau, tu visai stiprus bičas. O tu šūdas kaip ir maniau. Oi, Jėzus Marija, prisigyriai gaidį, gavai kablį iš apačios. Tuoj tu gausi kablį iš apačios, va, tau gaidį, denkis veidą, aš tau įdaužau. Gerai, taip pat reikia prižiūrėti savo ištvermę, nes matau, kad nelabai prižiūriu. Kuo mažiau ištvermės, tuo šudinesnis smūgiai ir tuo man didesnė rizika būti suspartam arba sudaužytam. Štai, o Jėzus Marija, ne, ne, prašau, maldauju, kas nors padėkit man. Tu mažas šūdžiau, su mirksinčia galva. Oi, mano kepenys, su mirksinčia galva dar drįsai man trenkti? Šie tau kirminė, oi. Na ką, manai, kad tai galva yra, yra ir kūnas, kepenys, inkstai, viską galima daužyti. Sakai, gerai, galėsim pabandyti, štai. Opa, o Jėzus Marija. Gerai. Nėra taip lengva, kaip maniau. O, Jėzus Marija, kas čia dabar? Gajis, gelbėkit, mama, kur tu? Po galais pasnoš padėkit man, jis mane daužo. Gaidy, raminkis, gerai būk vyras, juk kovojam vienas prieš vieną. Čia reikia laimėti, o ne verkti kaip bobai. Ir dar vienas spyris, ui. A, gerai, užsiblokavau, dar vienas spyris. Gerai, čia nėra lengva. Ką tu čia daužai man į pėdutes? Taigi jis tikriausiai žino mano silpnąją vietą, nes treniruočių metu šiek tiek susižeidžiau koją, todėl jis labai dažnai ją daužo. Štai, pažiūrėk, jis man labai dažnai koją daužo. A, gaidį, o aš tau daužysiu į galvą tuo tarpu, nes galva tavo silpniausia vieta kiaušinė. Mano galva nėra silpniausia vieta, mano silpniausia vieta yra... Ai, mama mia, Jėzus, kaip skaudėjo. Šia tau kirim, nesakiau, kad silpniausia vieta tavo yra galva, nes tavo galva tuščia po galais kaip kibras keuras. Ui, prašau, neįžeidinėk manęs. Ai, kaip skaudėjo.
Dar vienas smūgis, nagi, kiaušinė, tu pogalais. Kodėl jis neatsijungia, taip galvą sudubasinu. Opa, gerai. Jau pavargau pogalais. Oi, kaip gerai paleidau, nagi, ar bus pirmo raundo nokautas? Ar bus pirmo raundo nokautas? Nagi, nagi, nesidenk, kiaušinė, nesidenk, davai, davai, pirmo raundo nokautą, davai, davai. Padarykim įspūdį visiems žiūrovam, pakelkim hype'ą ir pirmo raundo nokautą padarom. Nepavyko. Ka, nepavyko, aš netoks silpnas, kaip tu manėjai. Opa. Nagi, davai, davai, daužom. Mirk, tu prakeiktas kirminė, jo galva nemirtinga, povelniu, kaip kugelis kažkoks sušiktas. Beje, mėgstu kugelį, mano vadžiūtė labai skanų kugelį daro. Šūdas tu, ne kugelis, povelniu. Tu lavonas, tave išgelbės, nebent laikas dabar. Nagi, davai, davai, vieną sekundę. Jėzus Marija, ačiū Dievui, atgyvas. Davai, kiaušinį. O, Dieve, fanoras koks, ką dabar pasakys mama? Jėzus, bičiuli, tu pasisaugok labiau, geriau blokuok savo veidą, pažiūrėk į savo akį. Žinau, neaiškinkit kirminai, jis prakeikti. Jėzus Marija. Na ką, antras raundas. Pirmoje kovoje antrame raunde nugalėjau, tikiuosi ir dabar pavyks. Spyris tau į galvą, opa, Jėzus, netikėtas spyris, pavėliau dar norėjau susidaužti pirštinėmis, o tu man iškart renkė kiaušinį, tu prakeiktas. Tu aš tau parodysiu, kad šiek kiaušinis velykinis gaidy, tu prakeiktas. Smūgis, prisidengiau gaidy, nieko nepadarysi man. Tuoj padarysiu, Jėzus Marija, nebesiorientuoji, kur aš. Velnis, kaip jam tą galvą atidaužyt po galais. Gerai, palsėkim, pažiūrėkite, kokia mano ištvermė, o kokia jo. Jeigu sprendimu netyčia šią kovą ir kažkas laimėtų, tai tikrai aš. Jis nieko mane nesmugiuoja, jis nevykėlis po galais. Pažiūrėkite, jo ištvermė beveik iki pat viršaus, o mano, galima sakyti, šiek tiek daugiau nei pusė. Davai, daužom, mirktų po galais. Velnis, nemirtingas. Mane aš toks lengvai nugalimas, ne. Daužyk kiek nori, mano galva gali būti visiškai atsijungusi, aš vis tiek dar laimėt galiu. Nieko tu nelaimėsi, bičia. Opa, viskas, antro raundo nokautas ir vėl pradžioje. Viskas, aš negyvas. Planis Damagis nugalėjo ir vėl. Antra kova iš eilės, antrame raunde, tai yra antro raundo pradžioje. Aš kiečiausias iš visų. Opa, koks spyris, va čia tai pavariau. O, mama, gelbėk. Ir dar kartelį smūgis užbaigimui, kiaušinį, tu prakeiktas usuotas gaidy. O, Jėzus Marija. Viskas. Nugalėjau eilinį kartą. O tai, plokit man, plokit, nes jūs liudijate naujo UFC čempiono atgimimą. Viskas, žiūrovai, antrą kovą nugalėjau, karjerą pradėjau sėkmingai, taigi viskas šiam epizodui bus tiek, tikiuosi jums patiko, nes man buvo labai smagu kovoti prieš šituos nevykėlius. Jeigu norite ir toliau pamatyti mano karjeros laiptų kilimą, spauskite laiką, pakomentuokite ir tikrai sulauksite. Taigi ačiū, kad žiūrėjote ir iki visiems.